Delikatesai? Gal delikatesai, tai delikatesai pagaliau vienu metu toptelėjo ta pati mintis. Taip. Ją verbalizavo pirmas Mantas. Dėmesio klausimas. Šį klausimą, Mantai, pažiūrėk. Šį klausimą pristato Krekenavos, kai norisi mėsos, produktų linija. Tai skirtinė produkcija, kurioje mėsos procentas nepaprastai didelis. Žinau, kad sunku galvot, kai nėra mėsos, todėl Krekenavos, kai norisi mėsos produktų linija, apdovanos jūs dešrų ir dešrelių pilnais mėsos rinkiniais, bet tik jei atsakysite teisingai, kito atveju prizas, kaip ir man atrodo, visi prizai šį vakarą, keliaus ten ir jie valgys mėsos. Vieną mes patys laimėjom. Vieną patys. Kita. Sumradau, kita Evaldas. Bet kokiu atveju laukiam. Laukiam. Dėmesio klausimas. Koks buvo vienas iš delikatesų, kurį labai mėgo antikinės Romos aristokratai? A. Flamingų liežuviai. B. Stručio žandai. C. Jaučio sėklidės. Nu kaip manai, ar žinau šitą ar ne? Žinai. Aš esu girdėjęs, žinau. Man esi atrodo, valgęs? Bet tai ką pats labiausiai mėgsti, nereiškia, kad ir jie mėgo. Ne. Turime į C variantą. Man atrodo flamingų liežuviai. Esu girdėjęs kažkur, kad Romai mėgo flamingų liežuvis, nes patinka maisto istorija. Tai ir viskas, jau pabaigiam. Nu nebent... Aš esu vegetarė. Jo, tai jei jokios skirs. Bet koks nusivylimas balce. Žinai, kur tu matai, dovana gali būt, o tau jinai netiks. Bet jei tinka šūkis Krekenavos, kai norisi mėsos, bet esi vegetarė. Dėmesio, teisingas atsakymas. Šiandien ieškodami gardaus užkandžio savo stalui, ant jo dedame vytintas dešreles, karštai ar šaltai rūkytas dešras, kumpius ir kitus aukštos kokybės mėsos gaminius. Antikinės Romos aristokratai išties mėgo puotauti. Banketai būdavo rengiami įvairiomis progomis. Pabrėždama savo statusą, Romos aukštuomenė neretai suvartodavo didžiulius kiekius mėsos, kuri žemesnių sluoksnių atstovams ne visada būdavo prieinama. Dažniausiai aristokratų baliuose būdavo patiekiami ypač prabangūs patiekalai, tokie kaip flamingų liežuviai. Tai buvo tikrų tikriausias tų laikų delikatesas. Teisingas atsakymas! Aš net nedrįstu nešti lyg jūsų stalo, jau tu ateik pats. Duok, aš vieną greitą išsirinksiu. Kvepėjus. Gerai, Mantai, bet žiūrėk, dešelės su pipirais. Mantai, kur tu girdėjai tą faktą? Aš... O kur reikia klausyti, ką reikia klausytis ir daryti, kad išgirstum? Tiesiog įvedi Romos imperiją į YouTube. Ai, ką valgė, ne? Jo, prašom, buvo lakštingalų. O, dosnusis kapitonas. Ir taip, ar jūs žinote, kad tai buvo ką tik tas nedoras veiksmas, nes Mantas eina į Seimą, o papirkinėti rinkėjų nedėra? Aš ledų negaminu, tai aš ledų dešrą. Kas įdomiausia, tarp jų yra keli vegetarai, ima. Jeigu dešra uždyka, net ir vegetaras. Gal liksim dar irgi.